Na kągi, sveiki visi atvykę į mano virtuvę ir šioje serijoje gaminsime maltos kiaulienos kepsniukus su majonezu ir sūriu, ar ne? Su daržovėm pirmiausiai kepintom, judėsis paskui sūris ir majonezas. Nu, kokie kiti ingredientai? Matau, va mėsa kiaulieną. Mėsytę sumalsim. Kiaušiniai. Kiaušiniai. Pipirai. Pipirai, ten kiaulienos prieskoniai maltos, o čia tasai bazilikas džiovytas. Druska ir aliejus. Druska, aliejus, kiaušiniai. Ant mažos ugnies šiek tiek pakepinsime svogūnus ir morkas. Minkšti romai. O kaip iškeps, ką čia mes įdėsim? Druskos, pipiriukų. Gal kokių žolyčių dar pabirensim džiovyto. Viską gerai išmaišyti. Dabar sumalsime mėsą. Malimo aparatas neblogas. Visų, kad neblogas. Daržovės jau iškepėm. Šiek tiek įbirensim druskos. Ką čia darysim? Druskos įbirensim. Pipirų. Ir salieras. Dabar viską gerai išmaišyti reikės, tai įdėsim druskos. Prieskonius visus. Kiaušiniai. Na, dabar tarkuojam sūrį. Įpilime majonezą. Viską išmaišome. Tai ką čia darai? Įpilė aliejų, ne? Taip, pašlaksim. Truputį, kad neprisviltų tie. O, mes galiukai jau padaryti. Kur jau čia padaryti? Oi. Nu, ta prasme, sukočioti. Čia turime... Dar šitasai. Čia, kaip matau, kmynai ir sūris su majonezu, ar ne? Taip, čia. Tuoj aš padarysiu vieną. Paėmėmės galiuką, ne? Uždėti morkų ir svogūnų, tuomet majonezo ir sūrio. Dar pabirensim tų kmynų, kad lėšesnė būtų tokia iškeps. Žmogus valgo ne tik, kaip sakant, liežuviu, bet ir akimis, ne, mo? Nu, kai gražu, tai būna ir skaniau. Daug skaniau. Kepsniukai paruošti, va, gražus skaičius išėjo 15, tai puikiai sutilpo. Labai aišku, kad močiutė yra tikra kepimo profesionaliai ir dažnai tai pasitaiko, kad puikiai apskaičiuoja, kiek visko reikės. Na, dabar viską reikia įdėti ir kepsime, nemo, ir kiek laiko maždaug... Pusę valandos, gal daugiau biškį. Va, bulvės baigė virti, o dabar trauksime mėsgaliukus. Tai kiek čia laiko jie kepė? Jie šiek tiek daugiau negu pusę valandos. Taip, taip, va, matai, kaip gražiai apkepė, va, iškepė. Tai salinai, va, bulvytė. Ir mėsgaliukas. Va. Na, dabar, kaip sakant, maloniausia mano filmavimo dalis, tai ragavimas. Na, tikrai va, puikiai tinka prie šio mėsgaliuko. Kas čia, kopūstai, ne, rauginti? Rauginti kopūstai. Na, Biškis svogūniuko, aliejaus, va, labai skanu. Rauginti agurką irgi, va. Tai kągi, nu, ačiū Momai už eilinį labai skanų maisto pagaminimą ir... Na ir ką, galima atsisveikinti su žiūrovais. Ačiū žiūrovai ir iki. Iki.